Šiandien laidoje matysite. Pratęsime temą apie aviamodeliavimą. Raketos. Oro kautynės. Aviamodeliuotojų šou ir dar daugiau. Apie tai kalbės aviamodeliavimo entuziastai. Buvo laikas, kai aš vienas važiuodavau į varžybą. Nebuvo iš vis komanda. Skrenda. Pats padarai ir dar skrenda, užsiveda tas garsas. Turbūt nerasime tokio žmogaus, kuris vaikystėje bent kartą nebūtų iš popieriaus išlankstęs lėktuvėlį ir paleidęs jį. Tegul skrenda. O kai kuriems šis lankstymas, paleidimas į orą, aviamodeliavimas tampa pomėgiu, sportų lydinčiu iki žilos senatvės. Tiesa, jau ne vien popierinius, o ir gerokai sudėtingesnės konstrukcijos modeliukus gaminant, išbandant, netgi varžantis. Aviamodeliavimas, mažų lėktuvėlių bei raketų gaminimas pradedant nuo pačių paprasčiausių popierinių ir baigiant skraidančių lėktuvų, raketų modelių kopijomis. Aviamodeliavimas yra viena iš politechninio mokymo priemonių, o aviamodeliuotojas, dirbdamas būrelyje arba namuose, susipažįsta su daugeliu medžiagų. Išmoksta gerai naudotis įvairiais įrankiais, braižyti, gilina fizikos, matematikos, meteorologijos, radiotechnikos, aerodinamikos ir kitų mokslų žinias. Aviamodeliavimas taip pat ir patrauklus sportas, kuris, jei jau žmogų pagauna, tai ir nebepaleidžia. Pirmosios aviamodelių sporto varžybos Lietuvoje įvyko Kauno Dariaus ir Girėno aerodrome 1935 metais. Vienas garsiausių aviamodelių pradininkų buvo gamyklos vyriausias konstruktorius Petras Motiekaitis. Vieną kartą jo aviamodelis pakilo net į 812 metrų aukštį, bet pats aparatas dingo ir rekordas nebuvo įskaitytas. Jis 16 kartų tapo pasaulio čempionu ir 22 kartus pasiekė rekordus Sovietų Sąjungoje. Apie aviamodeliavimo pradininkus Lietuvoje pasakoja Lietuvos aviamodelių sporto federacijos prezidentas Andrius Bukauskas. Būtinai reikėtų paminėti. Buvo ponas Pranckietis, Alfonsas, buvo Motiekaitis, kurio rekordai pasaulio iki šiol užregistruoti pasaulio aviacijos federacijai. Ponas Jonas Adamonis, vienas iš pradininkų radio sporto modelių. Yra ponas Kanišauskas, Vilnietis. Gana nemažai tų. Ir Kaune ponas Stankevičius, veteranas, jau bijau sakyti, kiek jam dabar jau turbūt apie 80 metų. Daug yra tų žmonių. Atkūrus Lietuvos nepriklausomybę po 1990 metų, aviamodelių sporto plėtra rūpintis ėmėsi Lietuvos aviamodelių sporto federacija, įkurta 1996 metais. Lietuvos aviamodelių sporto federacija yra bene vienintelė aviacijos sporto federacija turinti sporto metraštį. Šiuo metu yra išleistos 4 knygos, bei ruošiama 5 – Aviamodelių sportas Lietuvoje. Jų autorius yra ilgametis aviamodeliuotojas Saulius Lukšys. Knygose pateikiama aviamodelių sporto biografija, varžybų protokolai, fotografijos bei aviamodeliuotojų biografijos. Apie federacijos struktūrą pasakoja jos viceprezidentas Nerijus Žukauskas. Šiuo metu prezidentas yra Andrius Bukauskas, mūsų ilgametis prezidentas. Turime 6 viceprezidentus, kiekvienas jų kuruoja savo atskirą aviamodelių sporto šaką. Visi žmonės darbuojasi visuomeniniais pagrindais. Na ir mes 7 taip dirbame, kas keletą metų perenkame, jaunesnių žmonės į savo tarpą įtraukiame. Pagrindinis darbas tai yra kalendorių varžybų sudarimas, rinktinių formavimas, lėšų be abejo gavimas, skirstymas, na ir kuravimas kiekvienos savo sporto šakos. Pagrindiniai tikslai federacijos – be abejo vienyti visus sportuojančius aviamodeliuotojus. Dalyvauti ir ruošti rinktinės, dalyvauti pasaulio Europos čempionatuose. Šiemet planuojame dalyvauti 7 pasaulio Europos čempionatuose. Tikimės be abejo medalių, tikslai patys aukščiausi. Be to, ruošiamas federacijos kalendorius tiek Lietuvos, tiek tarptautinių varžybų. Derinami finansavimo klausimai. Be abejo, didelė dalis lėšų vis dėlto yra asmeninės lėšos.
nes Lietuva nėra šiam momentui pajėgi padengti visų lėšų, bet mes esame optimistai, mes esame pozityvūs žmonės, visi yra aviacijos sporto fanatikai, visi yra maniakai, kaip mes sakom, pozityviaja to žodžio prasme, ir sportuojam. Lietuvos aviamodelių sporto federacija vienyje virš 20 klubų ir sekcijų įvairiose Lietuvos vietose. Aktyvių narių yra virš 500. Labai aktyviai sportuojančių, nes vis dėlto tai yra sporto federacija, labai aktyviai sportuojančių yra 64. 2016 metais, praeitais, 64 nariai dalyvavo pasaulio taurės etapuose, Europos čempionatuose, pasaulio čempionatuose. Veikia nemažai ir vaikų jaunimo sekcijų. Respublikoje kasmet rengiami čempionatai aviamodeliais ir raketų modeliais. Taurių varžybos, regioninės aviamodelių sporto varžybos. Rengiami Tarptautinės aeronautikos federacijos, aviamodelių sporto komisijos koordinuojami pasaulio taurių, Baltic Cup ir Antano Gustaičio taurės raketų modeliais varžybų etapai. Pasaulio taurių varžybose gausiai dalyvauja ir mūsų šalies sportininkai. Daug labai yra įvairių skirtingų aviamodelių sporto šakų, kuriuose vis dėlto Lietuva yra labai stipri. Pagrindinės tai yra laisvo skridimo aviamodeliai, tai modeliukai skraidantis pievoje ir gaudantis termikus. Jeigu šnekta apie radio sportininkus, tai radio aviamodelių sportą. Richardas Šumbrys su savo komanda dalyvaujantis radio sklandymo čempionatuose ir važiuojantis kitais metais, tiksliai nepamenu kur, Slovėnija berods. Jo stipri komanda Donatas Paužuolis dalyvaujantis radio salės čempionatuose, tai mūsų netgi pasaulio oro žaidynių nugalėtojas, tai yra pagrindinė vis dėlto viltis Lietuvos aviamodelių sporto federacijos. Užsiemam 21 metus, smagiausias ir toks gal daugiausia džiaugsmo suteikęs, tai pernai metais Dubajuje vyko pasaulio oro žaidynės. Tai yra atitikmuo bet kurioje kitoje sporto šakoje olimpiados. Ir tenai buvo iškovotas aukso medalis. Treniravomės, labai sunkiai juodai dirbom, bet visi eksperimentai pasiteisino ir buvo iškovotas aukščiausias galimas medalis. Paužuolis praktiškai vienas iš pasaulio lyderių šiai dienai. Jį kviečia ir kiniečiai pas save į varžybas, ypač į šou programas, ir Arabų Emiratai, ir Prancūzija, ir Vokietija, ir taip toliau. Mano pagrindinis, aš savo planuoju pasiekimus kol kas žemesnėme lygmenyje, gal negu mano kolega Donatas. Turiu tikslinius konkurentus, kuriuos stengiuosi aplenkti kiekvienų mūsų susitikimų metu ir orientuojuosi daugiau antroje pusėje dalyvių sąrašo. O Donatui tai planuojam tik tai aukščiausią lygio apdovanojimus ir po to, kai preliminarūs pasirodymai būna baigti ir mano tuo tarpu, tai visas dėmesys būna Donato rėmimui, Donato skrydžio analizai, jam pagalba, kad pasiekti mano aukštesnį rezultatą. Donatas Paužuolis ne tik dalyvauja sporto varžybose, bet ir renginiuose, kuriuose atlieka muzikinius aviamodelio pasirodymus. Aviamodelio skrydis, skambant muzikai, sukuria užburiantį reginį žiūrovams. Donatas Paužuolis tokiu būdu pristato aviamodeliavimą plačiai publikai. Švelnus, kartu sapnuosim nakties sapnų.
Raketų aviamodeliuotojai yra labai stiprus, visą laiką kovoja dėl prizinių vietų, taigi raketinio aviamodeliavimo komanda Jurgis Strazdas, Maksimas Timofejevas ir kiti tikrai važiuoja į čempionatą. Kordinis aviamodeliavimas, tai čia pirmų smuikų groja oro kautynių aviamodeliuotojai. Audrius Rastenis pernai tapo pasaulio taurės nugalėtojų bendroje įskaitoje, antrus metus iš eilės, labai puikus rezultatas. Na, visos sporto šakos juda į priekį ir tikrai yra techniškos ir tikrai iš visų tikimasi pačių geriausių rezultatų. 2000 metais pasaulio čempionate kortiniais modeliais Vengrijoje Audrius Rastenis tapo pasaulio vicečempionu F2D klasėje. 2003 metais vyko Europos čempionatas oro kautynių modeliais Ruje mieste Prancūzijoje. Audrius Rastenis tapo Europos, o 2012 ir pasaulio čempionu. Kalbiname Audrių Rastenį, Europos ir pasaulio aviamodelių kautynių čempioną. Aš pradėjau jaunųjų technikų stotyje, dar ten, taip vadinama, gal dabar kažkaip kitaip vadinasi, 83 metais, 90, man atrodo, tais metais. Tai va, ten mūsų iš tikrųjų mokė, kaip pasidaryti lėktuvėlį nuo nulio, savom rankom, visas technologinis procesas, kas labai gyvenime paskui pravertė, nes lituoti tenai ir klijuoti ir panašiai, medžio apdirbimas. Va, ir jau varžybose dalyvavau, jau sekančiais metais, 84 jau dalyvavau varžybose. Dar tada su dizeliniais varikliai, KMD tokie buvo, labai geri tiem laikams. Ir kas jau jį turėdavo, tai būdavo tikrai jau žmogus laimingas. Taisyklės paprastas. Yra 2 lėktuvai, 2 pilotai, kurie stovi rate. Ant lėktuvo kabo juosta, iš pradžių siūlas ten 2 metrai, 3 metrai juosta, maždaug šitoks, tokia kombinacija. Ir ant abiejų lėktuvų. Ant vieno, sakykime, raudona juosta, ant kito mėlyna. Tikslas yra prikarpyti kuo daugiau priešininko juostos gabaliukų. Ne šiaip nukirst ten visą, tarkim, didžiausią gabalą, bet būtent gabaliukų, nes už kiekvieną gabaliuką nukirstos juostos gauni 100 taškų. Jeigu, pavyzdžiui, ten mūšio metu nukerti visą juostą, tai gavai ir savo tą 100, teoriškai skaitoma, kad jau tu pralošei mūšį, kadangi tu tik nukirtai vieną gabalą didelį ir kirs nebėra ko. Priešininkas gali nukirsti, sakykime, 5, gal 500. Bet tuom tos įdomios oro kautynės, kad net nukirtus visą juostą, gali išlošti mūšį. Kada vyksta ypatingai rimtesni startai, tai yra privaloma tinklinė tvora, kad jeigu nutrūktų valdymo trosai, kad modelis atsitrenktų į vielas, kad būtų pagautas tinklo, o ne užgautų kažkokio žmogaus. Ir esantis rate, jie privalo, tiek pilotai, tiek mechanikai privalo dėvėti apsauginius šalmus tam, kad būtų kuo mažiau sužaloti, sužeisti ir kad kuo mažiau būtų traumų. Technika visai kitokia buvo, greičiai kiti. Tais laikais tarybiniais labiau darėmės patys tos lėktuvus. Variklių gamintojų buvo, kiek pilotų, tai beveik, ne visai gal šitai, bet labai daug. Labai daug kas gaminosi pats variklius. Tai čia jau procesas tikrai rimtas, pasidaryti varikliuką vis dėlto reikia ir žinių, ir galų galia įrankių tenai, ir tas medžiagas gauti būdavo labai įdomu irgi, taip toliau. Pats esu tekinęs ir stumoklius ten, ir liejęs esu stumoklius, praėjęs irgi biškį tą procesą. Tai va, pats stilius irgi galbūt, sakyčiau, kažkiek pasikeitė, kadangi ir greičiai tada buvo kitokie. Dabar jie atrodo, tie greičiai, kurie buvo tarybiniais, sakykime, laikais, tai jie atrodo, labai komfortiški. Viską ten gali kontroliuoti, gali pasikeisti situaciją, jeigu kažkas tai ten netiko tau. Kažkokie tai, figūros kažkokios. Dabar greičiai tokie, kad klaidų nebeatleidžia. Tai prasme, rizikuoji gaunasi, nes vis tiek dviese poroj skrenda, tai priklauso dar kaip pasielgs priešininkas kautynių metu. Sakykime, ten numanai kažkokį tai padaryti kažkokius
judesius ir priklausys rezultatas nuo to, kaip pasielgs priešininkas. Viskas yra svarbu, tiek pilotas, tiek modelis, tiek variklis. Sakykime, tas pasaulio čempionas, tai jisai ir mėsą nustojo valgyti, alkoholių vartoti tam, kad būtų stipresnis, piktesnis, geresnis. Tai lygiai taip pat kolegos ir taipogi sportuoja, aš taip pat sportuoju, sakykime, prieš rimtesnius startus, tai kasdieną bėgiai kokius 5-7 km tam, kad atlaikyti varžybas, kadangi kada vyksta rimtesni startai, kada yra daug dalyvių, tai būna per dieną kokie 5-6 mūšiai ir reikalauja pakankamai didelės ištvermės, gero pasirengimo ir tam reikia dirbti. Na, jeigu apie Lietuvą kalbėti, tai kokie 10 turbūt yra Lietuvoje dabar. Dabar šioks toks, sakykime, pakilimas, galbūt netgi gal ir 12 susirinktų, nes po laikas, kai aš vienas važiuodavau į varžybą, nebuvo iš vis komandų. Ir vienam, sakysim taip, čia vis tiek komandinis žaidimas, kadangi pilotas, tai čia dar ne viskas, yra dar mechanikas ir dar padėjėjas, bent 3 reikėtų, kad pasiekti kažkokį tai normalesnį rezultatą. Tai va, ir vienas, kai važinėjau, tai nieko ypatingo ten, aišku, ir nesigaudavo, nes tiesiog pasikvietė žmonės iš pašalies, jiems tam motyvacijos ypatingos nėra, ten kažkaip ypatingai padidinė. Tai va. O dabar labai tikrai šaunu, man labai džiugu, kad mūsų ta komanda labai stipriai sustiprėjo, žmonės tikrai profesionalai pasidarė. Lietuvoje kažkaip tai anksčiau vykdavo kokios po 3 varžybas, dabar tokios mes tų varžybų daug nedarom, dabar turim tik tai realiai vienas varžybas, jis vyksta kaip ir sezono uždarimas, o mes daugiau važinėjom dabar po užsienį, tai sakykime, pas Baltarusius, pas Latvijos važiuojam, pas ukrainiečius važiuojam, pas vokiečius važiuojam, danus, tai važinėjom labiau pas kitus. Laurynas Češkevičius. Kaip pats sako, aviamodeliuotojas iki kaulų smegenų. Šiam pomėgiui negaili nei laiko, nei pastangų, nes tai jam didžiausia saviraiška. Užsiiminėjau šiuo hobiu daugiau negu 12 metų, pradėjau, kai buvo 14. Dabar man 25 iš vis dar čia. Mūsų hobį papasakot trumpai. Mes tiesiog gaminam modelius. Vasarą šiltų metu, kada geras oras, važiuojam treniruotis į pievą, į kokią nors gražią gamtos vietą. Pasiruošę toms varžyboms, važiuojam į varžybas, jos būna kelios Lietuvoje, bet visada įdomiau važiuoti į svečius, į užsienį. Praeitais metais važiavom į Šveicariją, į Vokietiją, buvo labai įdomu ir laukiam kitų metų artėjančio sezono ir nuvažiuoti dar kur nors. Savo hobį įvardinčiau, kad tai yra techninis sportas, tai yra dalis konstravimo, dalis skridimo kaip valdymo ar ne modelio ir dalis sporto kaip fizinio dalyko. Nes šį modelį paleisti reikalinga energija, žmogus turi būti fiziškai pasiruošęs tam. Ir nuo jo to fizinio pasiruošimo priklausys jo rezultatas. Tai tas mane žavi šitame sporte, būtent šitoje klasėje modelių, kad yra siejasi 2 dalykai – techninis ir fizinis pasiruošimas. Petras Akinis aviamodeliavimu užsiiminėja nuo 1960 metų. Jo didžiausia aistra – lėktuvų modelių kopijos. Modelių klasė, kuri vadinasi lėktuvų modelių kopijos. Tai yra realiai egzistavusio skraidžiusio lėktuvo skraidanti kopija, kuri pakartoja visą išorinį tikro buvusio lėktuvo vaizdą. Ir forma, mastelį, dažymą, visas išorinės detalės. Tų lėktuvų darymas tai nėra toks paprastas dalykas, kaip, pavyzdžiui, su oro kautynėmis, kaip jums papasakojo. Tokią kautynių galima padaryti, kiek? Gal per 2 savaitės, trumpas dalykas. O kad tokius lėktuvus, kuriuos aš darau, čia reikia mažiausiai keletas metų darbo. Greta sportinio modeliavimo Lietuvoje yra populiarus ir stendinis aviamodeliavimas. Stendininkai jau nėra gryni sportininkai, jie yra daugiau
aviacijos mylėtojai, mėgėjai, hobistai. Ir tokių žmonių yra gerokai daugiau, nes šis hobis yra paprastesnis. Šiuo metu Lietuvos aviamodelių federacija jungia apie 650 žmonių, tarp kurių ne vienas toks aistringas šios srities entuziastas, netgi fanatikas, kad sugeba savo meilę dangui uždegti ir kitus. Susipažinkite, Mindaugas Karčiauskas, Marijampolės moksleivių kūrybos centro aviamodeliavimo sporto laboratorijos vadovas, kurio ugdytiniai, nuolatiniai aviamodeliavimo varžybų laimėtojai ir prizininkai. Juk kaip prasminga per aviamodeliavimą vaikus uždegti meilę dangui. Per spalio ir lapkričio mėnesį mes į būrelį parvežėm 17 medalių. Sakysim, spalio 15 dienai laimėjom 11 apdovanojimų, iš jų 6 aukso medaliai, kadangi raktai būtų kosminių modelių varžybos, kadangi klasių tenai yra tikrai daug, tuo labiau, kad ir moksleivių ir suaugusių įskaitos, tai va taip mums tą tokį gana didelį bagažą, aišku, leido ir sukaupti. Iš tikrųjų, kad šitą veiklą vystyti, tai pirmiausiai, tie, kurie vaikiukai, kuriems sekasi sunkiai tikslieji mokslai, kurie negeba sukaupti dėmesio ir jo išlaikyti kažkiek tai laiko, tai iš tikrųjų ne jiem tai yra. Tai reikalingos visi tikslieji mokslai įgyti mokykloje tos žinios ir toliau technologiniai žinios, medžio darbai, metalo darbai, darbai su kompozitiniai medžiagom, kaip kevlarų, stiklo audinių, anglies pluoštų, epoksidiniam darmom, poliesteriniam darmom, polifiriniam darmom, dirbant su jomis vakuume, dirbant su jomis negatyvinėse formuose. Viso to reikia. Mes visi nuo vaikystės, manau, kad kiekvienas berniukas bandė raketas daryti, ypač anksčiau, prieš 30 metų, kur nusipirkti negalima buvo. Tai čia buvo būtinas dalykas, nors vieną kartą gyvenime berniukas yra pabandęs padaryti raketą ar modelį ten tokį. Tai čia yra labai toks efektyvus, greitas modelis, kuris gražiai aukštai skrenda ir traukia vaikus matyti. Aviamodeliavimas, kaip ir kitos aviacijos sritys, žvelgiant į ateitį, neįmanomas be tęstinumo. Senų oro vilkų patirtį privalo perimti jaunoji karta. Vaikus, jaunimą šiais laikais sunku atitraukti nuo kompiuterio, tačiau tie, kurie ateina čia, paprastai pasilieka. Tai tampa ir pomėgiu, ir saviraiška, susilieja net su ateities planais. Kodėl tu laikai šitą būrelį? Nes man patinka atverti, skraidyti ir užsiimti tokią veiklą. Kiek jau tu laiko šitą būrelį lankai? Jau beveik metus. Ir ko išmokai per šitos metus? Tai žinoma, sklandyti, tverti. Ar esi skridęs lėktuvu? Jau esu skridęs kelis kartus. Ir koks jausmas? Geras, patinka labai. Ir toliau lankysi? Taip, būtinai. Lankau aviamodeliavimą apie 4 metus. Nežinau, gal todėl, nes man labai patinka. Ir šiaip manau, kad pravers ateityje. Aš einu jau beveik metus. Mėgstu modeliuoti, nes nuo pačios vaikystės mėgau kažką sutverti. Man patinka tverti, skraidyti. Tiesiog smagus jausmas, kai skrenda. Tavo modelis, tavo pačios rankomis sutvertas modelis. Šitą būrelį lankau beveik 5 mėnesius. Ar patinka? Patinka labai. O kodėl patinka? Man labai patinka atverti lėktuvą. Lankau būrelį jau metus. Man patinka modeliuoti, nes tai yra užsiėmimas labai geras. Aš lankau būrelį 2 metus. Ir aš... Smagu. Nes čia gaminu gerus lėktuvus, kurie skraido. Dariau ralį, radio bangom valdomą, tada putinuką, tokį lengvą, kad jis lengvai valdos, kad mokintis būtų galima. Ir su guma užsukama.
Na, kaip ir visiems vaikams turbūt patikdavo vaikystėje stebėti lėktuvus, traukė pačiam padaryti tai. Jau, galiu pasakyti, gal nuo 1-2 klasės norėjau kažkada į šitą būrelį patekti. Po to, kai atsirado galimybė, gal priaugau tą amžių, tai ir atėjau. Tai, sakysim, pati pirma raketa, kad ir iš popieriaus, bet vis tiek po to pamatai pakyla, nusileidžia su parašiutu, tai vis tiek įkvepia, o po to įvairūs pagal tai, ką nori daryti, gali, kad ir laivą. Mano atveju tai buvo paprastas lėktuvėlis paleidžiamas iš rankos. Šiuo metu tai yra Mustango kopija, amerikietiško karo lėktuvo, ir gan didelė. Žiūrėsim, kaip pasiseks. Ir kol tokių vaikų, jaunuolių, entuziastų yra, Lietuvos vardą matysime ne tik ant aviamodeliuko žydrame savo krašto danguje, bet jis skambės ir visame pasaulyje. Kitoje laidoje matysite. Pasakosime apie meteorologinės tarnybos veiklą, kaip sudaromos orų prognozės ir kam jų reikia įmoniai oro navigacija bei kitoms tarnyboms. Mes esam turbūt toksai padalinys, apie kurio egzistavimą turbūt gal nedaug kas žino, bet be jo skrydžiai faktiškai negalėtų ir vykti. Be mūsų įrangos lėktuvas nei vienas negalėtų nusileisti nei vienam oro uoste Lietuvos, lygiai taip pat ir negalėtų pakilti, kadangi pilotams meteorologinė informacija yra viena iš tų kertinių, iš tų reikalingiausių, be kurios jie nieko negalėtų padaryti. O taip pat daugiau sužinosite apie lazerius. Ar kada nors susimąstėte, kas gali įvykti nukreipus lazerio spindulį į dangų?